Ateis laikas, aš kažkada kažkam pasakysiu taip, kad jie mažo nepasirodys, dar į snukį duosiu, na. Jie nežino turbūt, kas aš toks ir ką aš galiu. O čia jų didžiausia bėda. Nekalbėk kaip pradžiai. Geriau su manim neprasidėti iki tokio lygio, kad eitų į konfliktą maksimalų. Aš galiu ten apėti, apvaidinti, ten dar kažką šūdą sumalą, dar kažką. Bet jeigu mane išves iš kantrybės ir pasodins ant tarklių baltų, tai ištaškysiu, kad na kalų sudrės. Taip, kad einam. Žinok, tu nežinai, jeigu man užsodina ar kliubam, aš galiu pasimt pėlį, bet kaip į akį, tai mažai nepasirodė. Da, tai va.